Žodžiu, starovą Hebra, čia vėl Raima. Šiandieną atvirinau Vistaniūnų tvenkinį. Čia Velžė, Bola, vadinama. Ai, oras tai kaip visad čia. Toksai kaip ir zašybys, bet eina peklant karočiai. Saulė čia buvo pūgas, dvi dienas, trys gal kokias, nežinau, čia pūtė vėjais, afigienas karučiai. Sąlygas buvo, tai nu į nafik, tai va, nusprendžiau pabandyti šiandien Velžė Baloj, biški čia pamarmylisim, tiesiog, nes nebuvo daugiau ką veikti. Saulė hujerina ekstį, biškių reikia užsidėti akinis, nes žodžiu, kaip minėjau, šiandien tokia sąlyga snafik. Bandysim čionai pakrantėm pavaikšti ten, kiek šiandien dar girdėjau iš kitų pasakojimų, tai Hebra karočiai nosi krapštą, nieko nepagaun. Žodžiu, atėjo toksai laiks, kad turbūt geriausiai ką žinau, dabar net sunku ką ir pasakyti, kur čia dabar ta žuvis randas, ta dabar tokį žiemą, čia permainas ir taip toliau, nevėži, nebėra ledą, žodžiu, Raimai, karočiai, sunkus laikai atėjo, Hebrytė, tai va, bandysim bent čia kažką, tiesiog padrygit kažką, nežinau, tai. Sunku ir ką pakomentuoti, aišku. Ai. Neišeina man čia tą kibimą nufilmuoti, kaip visada noris parodyti, bet ai, žodžiu, štai laimykis, na jie nafik, degtukiniai, spigliažuviniai monstrai. Leidžiam juos atgal į eketę, žodžiu, prasidėjo žvejyba tokiu laimykiu. Aišku, aš šiandien ir nieko nesitik, nes, kaip minėjau, tas oras toks man kaip ir per geras. Aš tokio oro nemėgstu, ta prasme, čia netokiuosi sąlygas žvejoti. Ir be to dabar, čia kiek pažiūrėjau, Hebra visur nieko gero ir nesugauda. Ten, aišku, yra Kauno marės, ten nebe mano reikalai, Kupiškis. Irgi fanėra, eina ten galim pagauti kažką, bet
Ai, svarbu, gamtoj, išėjau eilinį kartą, tiesiog pabūti, pasigrožėti gamtą ir taip toliau. Čia anoj pusėj ten buvo, na, jis net vanduo dar stovi ant ledą. Ten jis eini tiesiog ir smenga koja. Na, aišku, tas ledas tai ir normalus. Nu, nesmė žodžių, hebra. Bandam toliau. Nu jo, netektukai nepasirašo. Visą liniją praėjau čia kiek ekečių. Dektukiniai tie, karočiai, net nedaužo. Nu jo, nafi, karočiai. Baronka, žodžiu, hebra. Gal reikia pabandyti link salos ten paitienon į lankėlį. Eik tu čia. Aš manau, kad šiandieną čia toks nekibadinsti, žodžiu, net nevert čia kažką ar buvo filmuoti ar kažką jums parodyti, bet nesmė. Kaip sakant, yra kaip yra. Pabandysim da čia pa kažką pagauti.
Vanduo paviršiai stovi. Košia kažkokį. Nežinau, ne ką čia ir dabar man niekur ieškoti. Pabandom dar toj vietoj. Jeigu ne, dar paisim dar vieną įlankėlę. Ir matomai tiek ir žinių dabar, Hebrite. Nes čia toks ragas šiandien, aš neįsivaizduojat, va ten ir toleliau matosi žvėjai, ten keletą vaikštą irgi užsičiulpia konkrečiai matosi. Nieks čia nepaina. Dar du degtukus pagavo tenai. Aina nafika ročiai. Nežinau, Hebrava ten ir tų tungakų nebesimata. Dinga jau nuledo, jie ten bandė eit per mano sen sėkėts. Galvoja, kad ten kliovas, bet žiūri, greitai jie tenai nusiemė. Turbūt gerai jam irgi. Ai, minėjau dar vyrinu, va ten va prie tos dar salos. Kažką dar jeigu pasabovinsim, ar kaip čia pasakyti. Čia nėra šiandien ta kybala. Aš taip ir galvoju, kad čia įlynį kartą įsivyrinsi ragą, nes karočiai čia ta velžia balą paskutinį metą, tai čia nafiklenba. Seniūdą kažką galim buvo normalus pagauti, o dabar tik tais žodžiu degtukiniai tie dar nenori imti. Aišku, čia gal tie orai vėl įlynį kartą kažkas, čia buvo tos pūgas, kaip minėjau, keletą dienų. Ai, tie būnie kaip yra, bet faktas tas, kad tikrai reikia pripažinti, kad nekibadinsi. Čia buvo dar tungakai keli, pirmą mačiau, dabar irgi nėra. O, čia nieko jau nebėra, irgi Hebras. Tuščia. Pabandom dar čia prie tos salos vadinamas. Čia yra tokia salelė. Toj pusėj čia tokia įdomi. Įlankėlė ten vidai tas vadinams gurkliuks, žodžiu. Nesmė, aišku, činai. Man atrodo, kad šiandieną bus toksai nekibadins, kad patikėkit manim. Ai, va čia žvejota, aišku, čia vaikytas. Čia buvo, sakau, prieš tai tungakai dabar jie išvyrina. Aš irgi dabar dar pabandu toj vietoj pasitrinti. Gerą pusvalandį ir vyrinsi namo, nes čia matau, kad čia toks šūdus šiandien gavas, kad nuėjo nafiką. 5 degtukiniai ešeriukai, ten kelis kartus dar nusinešė tą matylį. Ai, tokie ir jėmimai žodžiai. Ir čia nieks nepasirašė. Čia būdavo kolhozas afigens, bet, kaip sakiau, nevėdant tungaką, nieko nėra. Nu, viskas aiškia. Turbūt buvo geras kliovas. Man atrodo, kad čia reiks raukta žvejyba. Nafik, jeigu net neįmanoma degtukinė, spiglia žuvinė, monstrą pagauti, nai nafik, karočiai. Net neįsivaizduoj, kam čia reikalsi, kam čia bėda, bet žodžiu, Hebrite, prasti poperiai. Tai čia, karočiai, nieko čia nebus.
Aš manau, kad čia, kaip minėjau, nebejuokis, aš to voverių ir taip toliau, ir zilučių, ir... Ei... Raimo įsivyrina ragą, jum palinkėsi nei žvyną, nei vadegos ir nedarykit tokių klaidų kaip aš dar. Šiandien karočiai visiškai žopa. Kaip minėjau, nei žvyną, nei vadegos, čia buvo Raimas Zajoba Fišimas.